Žolinių išvakarėse lankėmės Pristavonių Teresės ir Dariaus Radzevičių sodyboje, kur jau antrą vakarą moterys ir jaunimas pinė tradicinį žolinių vainiką. Šiemet čia pinėjų netrūko. Nu, žinomas, tai man sunku pasakyti, nuo kurių metų, ar jau būtų, gal čia, kaip, nu, aš sakytų, kad nuo 90-tų, gal dar anksčiau, nuo 80-tų metų, mes pereito šimtmečio pynėm kaimas. Nu, ir aš skaitau, kad tokia tradicija labai yra įdomi ir graži. Kažką biskį subūra kaimą tą ir viską. Žolinių vainikai Punsko krašte pradėti pinti klebono kunigo Igno Dzermeikos laikais, turbūt 1967-aisiais. Tai padėkos Dievui už gerą derlių ženklas. Vienais metais jų būna daugiau, kitais mažiau. Vienų vainikai būna sudėtingesni, kitų paprastesni. Tai va dabar da antrą vakarą suėjome pint vainiko. Ir manau, kad dar dvi dienas, du vakarus eisim ir pinsim kartu. Man atrodo, kad mūsų kaimo vainikas rodo, simbolizuoja koplytstulpiai, kurių mūsų kaime yra nemažai kryžų, kuris yra apipintas saulutės spindulių. Ir aplink bus žolynai, gal vaisiai daržavės, tai būtų padėka Dievui už mūsų ūkininkų surinktą derlių. Kaip tikina Pristavonių kaimo pinėjos, nupinti vainiką nėra sunku. Sudėtingiausia – sugalvoti jo formą ir išvaizdą, kad atitiktų laikmetį, kad būtų kitoks nei praėjusiais metais. Daugumoj moterys ateina, nu, ir biskį gal ir vyrų reikia, kad biskį padaryt kokias remokas, kad pagrindas tam, kad laikytųsi. Autorai tai yra, čia va visos susirinkę, nes bendrai vieną vakarą suėjo, nutarėm, ką darysim, kokią žolytės paskui surinkom, susinešėm visas bendrai ir kažką bandom daryti. Džiugu, kad žmonės randa laiko sueiti ir ne tik nupinti vainiką, bet ir pabendrauti, pasidalinti džiaugsmais ir rūpesčiais. Vainikai tai yra padėka už derlių, už metų, visą, už darbą, ūkiniko, už viskas. Ir tai tokia tradicija, jie labai sakytų, kad yra graži ir gera. Nu. O tas derlius šiais metais? Aš sakytau, kad nebuvo, kad tokias blogas pavasaris buvo vėlyvas, tai sakytau, kad derlius nėra blogas. Visai javai gražus užaugo ir dar yra viskas padorai yra, kad gana. Dabar jau dar sausra tokia užėjo, nu nežinia, kiek ilgai laikysis į tai. Kinikai visi labai malono yra, kaimas gana yra susibūręs, tiek pasakytau, kad labai iniciatyvus kaimas yra. Šiais metais buvo uždaryta jūsų mokykla. Ar tai jums didelis skausmas? Labai didžiulis skausmas yra mums. Ir kaimo, ir visai mūsų, visai viso apylinkai šitai yra. Pristavonių bei kitų kaimų, įstaigų ir organizacijų vainikus pamatysime Punsko žolinių procesijoje rugpjūčio 15 dieną.